dažniausiai daromas mokinių klaidos. Numeris 2. Numeris 2 mano firminis. Visi mano mokiniai žino. Tai jeigu nori mokytis groti gitarą, nedaryk vienos klaidos, nelaiky gitaros kur nors dėklį ir toli nuo savęs. Šalia. Gitara turi būti šalia, išimta iš dėklo, taip kad vienos rankos pasiekimų pajėgtų. Už tai šiek tiek išmokai groti. Neleidžia padėti. Dar trūksta, aišku, bet šiek tiek jau išmokai. Į mokyklą reikėjo nešiotis gitarą, tai aš norim tai. Net negroja, bet turėjo spintelį gitarą būti padėta. Va, nes tada susinervini, paimi ir... Švelnumo jausmas užimas, paimi ir... Bet šiaip tu sakydavai, aš jau geriausias poilsis tai yra vieną darbą pakeisti kitu. Darai namų darbus, darai kokį nors darbą ten, nežinau, kokį projektą, pieši kažką, palauki su projektu, žinai, padedi ant stalo tą lapą, pasiimi gitarą, pagroji vieną kitą akordą. Yra, yra toksai net terminas šitą pomidoro. Pomidoro terminą? Kaip jis vadinasi, pomidorė, kažkaip tai, kada sukūrė vienas italas, tokį matęs pomidoras, pasukiai, po 25 minučių jis bzzz padaro, reiškia, turi daryti pertraukėlį. Ir jeigu žmogus daro pertraukėlis kas 25 minutės, jo darbo našumas būna daug geresnis. Čia o kodėl pomidorą reikia pasukti? Jis už tai sugalvojo, kad būtų įdomu ir atkreiptų dėmesį, tai tą laikroduką padarė ne šiaip paprastą, bet padarė tokį kaip pomidoro, kad laikytų jį pasukį ir tas pomidoro formos. Už tai yra net programėlės apsai įsives, pamatysi. Pomidoras, tai niekas apie tai nekalbėtų. Jo. Pomidoras, tai jokingi. O gal jo kažkoks vardas ar pavardė buvo pomidorė kažką, to aš neprisimenu. Jei dar nemokite groti gitarą ir norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimą žinias, apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.